Sveiki, po virtinės žemės drebėjimų Islandija, Reikjaneso pusiasalį įvyko naujas lavos išsiveržimas. Jį užfiksavo internetinė vaizdo stebėjimo kamera. Išsiveržimas įvyko sekmadienį ryte, šalia žvejų miestelio Grindaviko, kuriame gyvena apie 3-4 tūkstančiai gyventojų. Visa laimė žmonės buvo evakuoti. Į orą buvo pakeltas Islandijos pakrančio apsaugos sraigtasparnis. Specialistai vertino, kad lava yra maždaug už 400-500 metrų nuo miestelio ir artėja link jo. Netoli išsiveržimo vietos stovėjo nemažai sunkiosios technikos. Lavai artėjant link jos, gelbėtai skubėjo išgelbėti buldozerius ir ekskavatorius. Kai prieš kelis metus filmavom Fagradalsfjallio ugnikalnį, atsimenu nuo išsilydžiusių alienų tvoskiantį karštį. Prie pat neprieisi, nuo infraredinės spinduliuotės taip įkaista rūbai, teido oda, kad gali nudegti. Įsivaizduoju, kad nespėjus patraukti technikos, galiausiai ji galėjo užsidegti. Bakuose galėjo pradėti virti degalai. Lavos temperatūra gali siekti 1200 laipsnių. Deja, po pietų prie pat Grindaviko atsivėrė naujas ugnikalnio plyšys. Lava pradėjo sparčiai artėti prie gyventojų namų ir jie tai galėjo stebėti internetu. Rengiant šį reportažą, išsilydžiusios olienos pasiekė pirmuosius namus ir sukėlė gaisrus. Pranešama, kad mieste gali būti likę naminių gyvūnų. Kodėl Islandijoje veržėsi lava, paklausite. Kaip esame pasakoję ankstesnėse mokslo ribose, visa Islandija yra vulkaninė sala. Ji yra besiskiriančių Šiaurės Amerikos ir Eurazijos tektoninių plokščių vietoje. Maža to, ten yra iškilęs karštas mantijinis pliumas. Todėl žemės drebėjimai ir ugnikalniai Islandijoje yra įprasti reiškiniai. Dažniausiai ugnikalniai verždavosi negyvenamose vietose, bet šį kartą nepasisekė. Užuojauta visiems šią katastrofą patiriantiems žmonėms. Stiprybės. Thank you.